auksinė mūsų taisyklė, kad parašyt pirmą turi paragaut. Vo. Va, ką reikėjo įrodyt? Blogas, blogas ir net neiškeptas žuvies pirštelis. Ir ačiū Dievui, kad mano akis manęs neapgauna. Ir per savo ilgą darbo patirtį aš išmokau atskirti šlamštą nuo maisto. O, o, šalnuolis! Va, va to ir tikėjausi. Ta prasme. Aš dabar matau, kad tu esi tikras profesionalas, prisėsk. Taigi aš tave irgi turėjau patikrinti. Ką žinau, koks tu esi kritikas. Gal tu žuvies pirštelio nuo trūmų neatskirti. Aš turiu žinoti, kas mano patikalus degustuos. O dabar žinau, kad tikrai esi profesionalas, žinovas. Todėl dabar metas pagrindiniams patiekalams. Minutėlė, tuoj viskas prasidės. Tuoj. Иди, пожалуйста, камчи майстас мяш. Посмотри, там майсто критика сидит. А что, перештелес не ушкишу, дуги уж нику не тулю. Я за кату глима не жгербит, ка? Подик, потарка нос, я за шоу нику не бесу головую. Хасир, лабай гири перештели, лабай скану, ну, я игу из чицы пешброк, йо. Гали майам ир швежо жувес пригаудите. Во! Яцикай, гербик, эйк пригаудик, стойди, кек лайку рекис? Ну, čia priklauso nuo to, kokia įranga bus naudojama žvejybai. Jeigu būčius, nu tai para reikės. O tu durnas? Nu gerai, galima tada su tribradis, kokiu 3 valandų užteks. Arba su mahadla galima, tai tada per valandą prigaudysi. Kokis kliovas bus? Su šito per kiek? Nu tai čia pampranas per kokį 10 minučių galima. O. Betgi čia nelegalų. Legalų, nelegalų, čia dabar ekstra atvejis ir, supratai? Ai, nu jeigu ekstra atvejis, tu, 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 tu. Nu? Ne, tu eik pas mamą, nu, Janina tas pasilgo, nerimauja. Ne, Janina mane motina, aišku? Kaip tai? Tu, o taip, vat, aš esu pilnametis ir ką noriu, tą darau. Taip, ir iš viso įmotės ir vaiko santykiai yra nutraukiami dėl nepadaraus tėvų elgesio su vaiku. Taip, nu, be leidimo niekur neįsiu. O ne? Taip. Žiūrėkit, nieko negirdėjo apie santykių nutraukimą, todėl reikia padaryti akistatą. O akistatą reikia padaryti, nueinam pas Janiną ir viską išsiaiškinam. Niekur jisai neįs. Jis dabar yra, jis dabar mano vaikas. Jis negali būti tavo vaikas, todėl kad nenutraukti prieš tai esantys santykiai. Ir vadinasi, mes turim viską išsiaiškinti, kas čia kaip yra ir kur. Niekur mes neįsim, nieko nesiaiškinsim, jeigu norite, jeigu pati ateina. Žiūrėtai, vyrai, trauksime į protokolą. Vaikas atsisako taip eiti pas savo motiną teisėtą mamą. O taip. Nu gerai, ką, esu priverstas akistatą pravesti čia ir turiu atvesti mamą čia, ar ne? O tai mes čia lauksim, taip? Naivumo viršūnė. Nu, aš taip jums galiu pasakyti, niekur jūs nesidėsit. Ką čia darai? Nu ką darai, ką darai? Pastovėkit, pažaiskit vaikučiai ir palaukit, kol aš atsivesiu ponį Janiną. Čia. Prašom. Nu, bajaristas, žiūrėk, kad skonis šį kartą būtų briliantinis, nes receptorių pas mane liežuvė daugiau negu pas bet kurį kitą žmogų. O, taip, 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 aš suprantu. Kritiko receptoriai yra jų darbo įrankis. Tu jis reikia rūpintis ir jūs puoselėti. Taigi, prašau. Taip, dabar man jau viskas aiškus su šitų restoranų. Palauk, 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 palauk. Tu man sakei, kad pas tave receptorių daugiau negu pas bet kokį žmogų, ne? Aš prieš tai mačiau, tu buvai pas tuos tarakonus tam burgerinė, ne? Ten degustavai, ne, ližuvis taukais apėjęs, ten sujautin tarp dantų, tu atėjai dabar ragaut mano patiekalų, ne? Ir viskas susimaišys visi skoniai ir kaip čia bus dabar? Klausyk, pranai, čia jau įžeidimas. Rizikuoji, labai rizikuoji. Mano restoranas, mano taisyklės ir prašau, gerbiamasis, jei apsilankėt, jų laikytis. Taigi kinietišką maistą, kai valgai. Tai valgai su lasdelėm? Kodėl? Iš pagarbos kultūrai ir tradicijų. Prašau ir mano restorane laikytis tvarkos. Išsivalom dantis, tada galėsim dirbti. Kiek galima kentėti?
Kuo greičiau išsivalot, tuo greičiau pradėsime skanauti. Lemba šūdas. Nu jo, čia visiškai neviltis. O palauk, antrankis per vamzdį juda? Nu? Tai mums reikia surast, kuris yra trūkęs. Taigi viskas turi galą. Taip, viskas turi galą. Gyvenimas ypač. Dunduoj, aš sakau, kad tu būsi laisvės. Mums reikia tik paprasčiausiai surast, kur jisai baigėsi. Kaip sakė pranas, nušausim du zuikius vienu šūviu. Žinai, man primena questą. Žinai, kaip būna atrakinti 100 durų. A tu užsičiaupsi vieną dieną. Vat, užsičiaupsiu ir ne vieną dieną. Ir jau kai užsičiaupsiu, tai labai liūdna bus tau. Numirsi iš nuobodulio. Dabar numirsiu iš nuobodulio. Nu, žedžikai, aš galvau, tu nuskendai. Nu, duok tą žuvį. Nu, pranas blogus naujienos. Kas? Nėra žuvies. Eik tu perst. Kaliau, kaliau su šitų akumuliatorium visai išsikau. Nėra žuvies. Nu, viskas. Man amen, gali eiti užsakyti grabą. Nu, bet pampranas gal kitas dalykas tiks. Upelėje pilna kyberą viežių prigaudžiam. O. Eik tu šikt. Jadzikai, super. Labai gerai. Tai... Jezau, taigi dujų nėra. Ai, bet tai pampranas, kam čia tos dujos ir viriklį nereikalinga? Aš moku namų sąlygom tokį saugų lauželį vidui sukurti. Kokį lauželį? Nu, aš taip dariau 100 kartų namie. Pas save žiemą taip pasišildau. Nu, va, nieko gyvas. Čia taip, kad pigiau išeina. A, taip, a, taip. Rizikuojam. Jeigu mus nepavyks, reikės tą restoraną sudeginti. Rizikuojam. Tai darom? Tikų stovi, kur tą savo lauželį? Blemba šakės. Jokio šiandien šakės. Pastumsiu tave, perlipsi ir viskas bus gerai. Ką pastumsiu? Aš aukščio bijau. Aha, o Janės nebijai? Nu, šito bijau labiausiai. Nu, tai va, viskas, be kalbų. Neto? Neto, tik ir radom, vamzdis nukirstas. Neto? Kur tas dingo? Aš tau palakstysiu, nu, ot, dėkingumas, ane, patalėlį kloju, plau, tu man dar palakstyk, tu man dar vaikelį palakstyk. Čia nekrūpčiok ir nežiūrėk į mane, aš kaip pikta pasidarau, jėzų, dėkingų pas mane atsiranda, čia nesuomė, čia vaikų netiminėja. Klausyk, viskas, paleisk mane, tu man jėkė, gerai? Ai, vat, su gėlytėm pats atėjai, susitarimas ir susitarimas. Tai viskas, išsitarimas, tu man nebe motina, aš įsižadu tavęs. Oi, tu manęs nebejuokink, gerai, kur tu matyk, kad motina į vaiką išsižadėtų. Ne vaikeli, iki grabo lentos, viskas. O, tai kas čia dabar daro? Oi, labai, oi, Stasi, nieko, nieko, va, vaikštų, apgrynų, orų kvepuojam. Ne, viskas gerai, mane pagrobė, mane užrakino, mane kankina, suprantat? Nieko aš nelaikau, jūs matot, va, kūdas, mažai valgo, Palapa. Einam pas mane į kabinetą ir įsiaiškinsim. Aš matau, kad tarp jūsų yra čia ginčas, o tokius reikalus sprendžiu aš. Einam. Prisidirbu. Einam į kabinetą. A jūs, pan Skrandis, žinot, kad mano... Protėvis, nu, kažkur prieš 30 kartų atjojo ant balto žirgo į Lietuvą. Nu, jį nusprendė, kad turės nulatinių reikalų su šita šalim. A vat ir nepaisant to, kad lietuviai pagonys jį sudegino ant laužo prieš tai ketvirčiavę. Nu, bet vis tiek mano garsi giminė kažkaip myli šitą kraštą. Ivo kartu su Jogaila, su Vytautas kovojo Žalgirio mūšyje. Ir netgi yra žinių, kad vienas mano protėvis padėjo parašą ant Žečpospolitos unijos. Nu, ar kažkas matė jį dedant. Viskas pakaks. Ne pakaks. A tai kaip ta mano istorija iš armijos Krajovos, kaip mano pradedas čia atsidūrė. Koks geras kvapas. Pranas buvo teisus, matyti tikrai verta palaukti. A, nu, to tak. Nu, čia dabar. Uch, tu putpelė turai buvai, nu. Nesu, nė vienu prieskiniu.
Jokių žolelių, visas iš kart pasibaigė. Tai viskas, dabar padame. Ranai. Ką? Na, atnešiau tau žolelių. O, ačiū Dievui, nu tu kaip visada laiku. Pats Dievas man tave atsinti. Oi, oi, labai gerai. Oi, vo dabar tikras gardumynas bus. Va, dabar žiūrėk, koks, oi, koks kvapas. Bet jinai nelabai skaniai atrodo, atrodo kaip kažkoks žalsvai gelsvas smegenų troškinys. Gerai, gerai, užtat skonis, skonis bus pasakiškas. O Dieve, Pranė, nu ką tu čia darai? Kas? Taigi negalima tokiom porcijom dėti. Tu neįsivaizduoji, pas mane tenai skrandis, alkanas, tuščius skrandžius sėdi, reikia primaitinti. Alkanas skrandis, bet skrandis taigi negyvulys, ką? Tu ką, negerbi savo klientų? Kas, kaip? Nu, reikia viską gyvenime normuoti ir dozuoti ir apskritai viską su saiku daryti. Nu. Tiek vaistą, tiek maistą, viską su saiku. Antraip toks besaikis gyvenimas tave į kapus nuvarys visai. Tai, Jezu, nu, tai kaip daryti? O tai kas netinka? Daug aš tau parodysiu. Ką? Ateik čia. O? Šimukas? Viskas. Viskas? Taip, patikalas paruoštas. Gali nešti. Tiek mažai. Aha. Ei, pala. Dar vienas dalykas, atik čia. Pa. Turiu tau dovanėlę. Nuki nenori tu, kad tave aptarnautų restorane kažkoks nešvarus ir nevala padavėjas. Tai štai, turėsi ką apsirengti. O čia man? Taip, kad pats būtum reprezentatyvus. Nu gerai. Tau patiks. Na, geriau? Labai gerai. Na, gerai. Nešu. Einu tą skrandį pašert. Na, ramiai, ramiai, nesitampyt. Va taip. Dėk čia ranką. O dabar prisiek, kad sakysi tiesą ir tik tai tiesą. Prisiekiu. Dabar to. Čia man, čia man, seniūnė, jo? Tu dabar. Tai jūsgi žinot mane, na, aš niekada nemeluoju, ką čia, nepasitikit? Prisiek, sakau. Prisiekiu. Na va, o dabar klausau jūsų, mano vaikai. Na, tai kokios bėdos, kas ir kaip atsitiko jūsų šeimoj? Mane maitina nuodingais grybais ir dar Saslovskio baršiais maitina. Saslovskio pirmiausia, o visų atrado, kada voveruškė yra nuodingas grybas. O aš skaičiau biologas vadovėlį, jis labai nuodingas grybas. Ir žmogus gali labai greitai užsilenkti. Stop. Tu važiau, skaityk, tu daugiau dirb. Stop. Matau, kad mes neprieisim prie objektyvių išvadų, todėl imsimės patikimiausio motinystės testo. Ko tokio? Imitacinės situacijos. Aha. Jene, ne to skauda pilvą, ką tu darai? Tai aš masažuoju tą vietą. Jis visą laiką dejuoja. Nu, ko tu žiūri, nu dejuok, ajajai, sakyk ajajai. Ajajai. Nu, aš tada sakau šašaša, neverk vaikus. O tu bėga, neverk. Nu, pliušinį meškiuką duosiu. Ajajai. Nu, bet labai jau šaukia, nu, ko tu čia šaukia dabar? Tu dabar, pusau, ba, stop! Viskas, Jane, tu ir vėl neišlaikiai testo. Atimu tau teisę į įvaikį, viskas. Oi, pasimkit šitą nebrendylą. O, dar da mokėsiu. Ačiū. Prašom, jūsų ilgai laukti, bet tikrai to verti pietus. Ačiū, bet dabar prašau palikit mane vieną. Kaip jūs sakysit, ponas Skrandi, jūsų žodis man įstatymas. B.
Bitai, kas čia per šposai tokie? Čia gal koks priešpytinis ritualas, tak? Žinok, man atrodo, kad šitas judėjimas tam, kad virškintųsi geriau. Gaunasi toks savotiškas skrandžio masažiukas. Blemba, negerai. Aš jam pakomentuoju, dabar nieko negaliu. Nu, maistas priklauso, nu tu dar kaip apie jį papasakoj. Einu, aš papasakosiu. Ne, nieko neik. Tik žmogus sakė, nori pabūt vienas. Šūdas. Nepatiko. Pranai, žiūrėk! Nu, tai ką tu sakei apie saiką? Kas? A kaulas buvo? Ką? Kas buvo? Ką? Žmogus nusikando liežuvį iš to skanumo, jo? Aš kai sakiau, kad viską reikia daryti su saiku ir beatodiriškai, valgyto maisto negalima. Einam, žmogau, pas daktarus, einam, nuvesiu aš tave. Viskas bus gerai, einam. Skauda, skauda. Einam. Jadžik! Išgarsinai. Abi, tai kaip čia dabar gaunasi? Čia gerai buvo ar blogai? Pan Pranas, laišką jums atnešu. Kas? Laiškas nuo kritiko. Parodyk. Iš kur tu ištraukė jį? Ko? Ponas Pranai, žinau, kad interneto jūs neskaitot, tad rašau jums asmeniškai. Deja, po paskutinio apsilankymo pas jūs, kaip žinia, patyriau rimtą traumą ir kritiko aš būti daugiau nebegalėsiu. Bet esu neapsakomai laimingas, kad spėjau paragauti skaniausią, kas tai gali būti pasaulyje. Ir daugiau man nieko nebereikia. Nuo šiol būsiu rašytojas. O savo paskutinę ir geriausią per visą savo kritiko karjerą recenziją aš jau patalpinau internete. Ugras, ką tai reiškia, Jacek? Taip, klausau. Kaip? Staliuką norit užrezervuoti? Ne? Kaip visi restoranai? Blemba, Sebai, man atrodo, reikia keisti mum pošsmaukį pavadinimą. O jau, ko jau tau šitas neįtiko? Nu, supranti, jis jau old school'as, pasenęs. Kaimiečiai jo neištarė. Žinai, kaip tarė? Paršo smaukį. Bet tai čia labai cool. Nu, tau gal ir cool, ir tau gal jėga, bet šiaip tai palyginus su kitais, tai čia yra labai ne kažką. Va, žiūrėk, radau. Top 3 Lietuvos restoranų pavadinimai. Trečia vieta – grill kepsnių restoranas sudegintas gyvas. O, prašau. Antra vieta – cepelino kušerį ir pirma vieta – omarų imtynės. Nu, vat nors imk ir važiuok iš karto ir užsisakyk kažką. Ai, relax, Olivia! Mes gaminam bažnyčioje, nieko originaliau negalėtum net rasti. Bet tai ubaida. Įdomu, ką reiškia, aš to paguglinsiu. Oi, ką čia galėtų reikšti, kai tas Pranas kaimėtis nieko negali sugalvoti. Čia koks nors avies pavadinimas, vardas. Taigi jis atsilupęs. Nu, gal ir atsilupęs, bet man atrodo, čia reklaminį triką tai gerą sugalvojo. Čia tyčia, kad suintriguotų visus ir kad pritrauktų žmonės ir eitų visi pas jį ir valgytų. Nemanau. Ubaida. Ką tu čia rasi, ką? O, matai, va. Čia jūs visos su čadrom. Aš tau sakiau, čia yra moters vardas. Čia tas pats kaip Lietuvoj pavadintum restoraną moters vardu, pavyzdžiui, Regina. Ne, bet tu pagalvok, negi senis tai bereikšmiškai būtų pavadinęs. Mes turim išsiaiškinti, ką žodis ubaida reiškia. Kaip tu išsiaiškinsi, ką tu nueisi paskaimėti Praną, paklausti, ką? Žinai ką, nepamirš botago, aš girdėjau, jisai mėgsta moteris plakt. Oi, tu mazochistė. Nebūtinai pas Praną. O dabar pagalvo, kas mūsų kaime visus geriausiai pažįsta ir viską labiausiai žino? Seniūnas! Uai, aš nemanau, kad jisai pletkins. Kaip pas mūsų seniūnas vyru vyras. Mūsų seniūnas irgi geras pletkininkas yra. Tik reikia žinoti, kurią vietą taip tiksliai paspausti jam. Uai, tu tik jau nespaus, gerai? Geriau tik tai savais ten pamakalok jam, nes jeigu paspausi, tai aš su tavim vienoj lovai nemėgosiu. Sebai, come on, gal neprireiks. Gerai. Lapa.
Aš einu su tavim? Ne, tu lieki. Ne, palauk, lygios teisės, aš irgi noriu toj orgijai dalyvauti. Sebai, tu lieki, pasakiau.